Taip, keliaujame prie kito žingsnio, 14, suskaidyti tūrinį statinio modelį į aukštus. Taip, šiam tikslui mes naudosime įrankius, kurie atsiranda pažymėjus tūrinį objektą. Ir programa mums pasiūlo žaliai pažymėtus įrankius, kurie galėtų būti naudojami pirmojų prieartėjimų būtent su pažymėtu objektu. Ir mes čia randame specialų įrankį, kuris vadinasi Mass Floors. Ir aktyvavus šią priemonę mes galime pažymėti visus aukštus, kurie mus domina būtent mūsų objektui. Ir tada programa tą objektą sudalins į atitinkamus masės aukštus arba masės grindis. Paspaudžiu dalinti ir šiuo atveju programa sukūrė vienas mass floors ir su tabu pakeitus žymimą objektą pažymimas kitas masės grindis. Spaudant tabą, jisai yra vienas pagrindinių mygtukų ir šioje apatinėje padėtyje, apačioj, kairiai pusėj, spaudant mygtuką tab, matosi, kaip keičiasi įvairūs užrašai, tai šiuo atveju programa informuoja, kas būtų pažymėta, jeigu aš paspaušiau pelės klavišą. Taip, tai turbūt vienas pagrindinių klavišų dirbant su Revitu ir būtų mygtukas tab.